Regimantas Minėtas šio sezono pradžioje demonstruoja įspūdingą sportinę formą ir galingų žaidimų tildo visus kritikus. Per vasarą akivaizdžiai patobulėjęs ir Prienų komandos lyderių tapęs puolėjas šiemet lygoje fiksuoja galingus skaičius. Prienų komandos lyderis yra antras lygoje pagal pelnomus taškus, pirmas pagal atkovotus kamuolius ir pirmas pagal naudingumo balus. Spalio mėnesį Regimantas Minėtas savo žaidimo kartelę pakėlė dar aukščiau, rinko po 19,5 taško, atkovojo po 14,3 kamuolių ir rinko net po 30,5 naudingumo balų. Nieko keista, kad tokie skaičiai jam atnešė naudingiausio spalio mėnesio BCFLKL krepšininko apdovanojimą.